Nuo vasaros dirbančią Lietuvos gyventojų rezistencijos ir genocido tyrimo centro vadovybę kaltina darbuotojai. Priekaištauja dėl politizuotų istorinių tyrimų, įtempto emocinio klimato įstaigoje. Dalis darbuotojų kreipėsi į Seimo pirmininkę, susitiko su Seimo nacionalinio saugumo ir žmogaus teisų komitetų pirmininkais. Teigiama, esą įstaiga dėl spaudimo palieka patyrę istorikai, juntamos pastangos varžyti tyrimų laisvę. Pernai vasarą centro vadovu paskirtas Lietuvos totorių bendruomenių sąjungos pirmininkas Adas Jakubauskas teigia, neva įtampa įstaigoje kilo pradėjus pertvarkas. Į mūsų rengiamas istorinės archyvinės pažymas buvo labai priekabiai žiūrima ir ypač iš buvusio vyresniojo patarėjo Valiušaičio pusės. Reiškia, liktai istorikai, liktai turintis daktaro laipsnius ir ilgametę patirtį negali savarankiškai, sakykime, suformuoti išvadų, jos yra kažkaip jomis abejojama ir abejojama apskritai istorikų kompetencija. Yra. Tai jeigu istorikai yra nušalinami nuo strateginių sprendimų prieimimo įstaigoje, jeigu jie yra sistemingai užmirštama pakviesti vadovus į susitikimus, tuos, kurie svarbus, kur yra nusprendžiamos tyrimų kryptis, strateginė plėtra, iš tikrųjų. Jeigu yra pasisodinami mokslų daktarai, lauko ekspertai ir juos moko atėję žmonės, kurie vis tiek nėra šito lauko, ne tik specialistai, bet dažnai jų net mėgiai dirbti, kaip reikia dirbti su sovietiniais šaltiniais, kaip reikia ruošti produktą, kad jisai būtų tinkamas propagandiniams karams. Kada pabandai sustyguoti įmonės įstaigos darbą, pasikartos, atsiranda visą tą grupelį žmonių nepatenkintų. Tai yra bet kur, bet kada. Tai yra normalu. Įvertinkime, kad tai yra iš 142 darbuotojų, 17 pasirašysiu, tai yra 10-11%. Man tie kaltinimai iš tiesų buvo nauji, kadangi aš net pikčiausiam sapne nesusapnavau, kad aš galiu politizuoti, cenzūruoti, redaguoti ir kitus dalykus daryti. Artimiausiomis dienomis susitiksiu su visomis pusėmis ir išklausysiu nuomonės ir manau, kad taip pat ir Seimo valdyboje tikrai skirsime nemažai dėmesio šiam klausimui. Akivaizdu, kad centro prestižas ir pasitikėjimas juo yra labai svarbus ir šiandien jis yra susviravęs.